Sveiki vaikai! Ar žinote, kokia šiandien diena? Šiandiena pirmoji diena, kuomet reikia gyvulėlius išginti į gryną orą. Jurgis savo raktais atrakins žemelę ir visą žemės gyvybę. Šventas Jurgis? Kas nors žino, kas jis toks? Nesat girdėję? Tuoj aš jums viską papasakosiu. Jie turėjo dukterį, kai rytais prie karaliaus rūmų rinkdavosi elgetos. Karalienė mėtydavo jiems savo dovanas, o karalius į tvenkinį mesdavo monetas. Ir ilgainiui tvenkinio paviršyje susidarė grybas, išaugo grybas, o iš jo kirmėlė, o iš tos kirmėlės galvis, didelis slibinas. Devynios galvos. Slibinas gąsdino visus ir mažus ir didelius ir mažo to pradėjo ėsti karalystės gyvulius. Žmonės labai supyko ant karalius, kad jis pasielgė atsainiai, mėtydamas monetas ir kad taip nutiko. Slibinas buvo toks didelis, kad nebetilpo į tvenkinį ir nuplaukė į marias. Nusigando karalius, kad taip nutiko. Ir štai vieną dieną karalius gavo žinę nuo slibino. Atvežk man karalaitę prie marių. Nusigando karalius. Nebežinojo, ką daryti, paslėpė karalaitę ir slibinai nugabeno visus karalystės turtus, perlus, deimantus, kad tik nereiktų savo dukters atiduoti. Labai supyko slibinas, kai karalius nepadarė tai, ko buvo prašytas. Išlindo slibinas su devyniom galvom ir grasino susijesti visą karalystę. Gerai, kad pro karalystę visai netyčia jojo stiprus ir padėti pasiryžęs šventasis Jurgis. Jis, nieko nebijodamas, tiesiai pavojui į akis žiūrėdamas, gynė karalaitę ir visą karalystę nuo devyngalvio slibino. Užvirė nuožmi kova su kardais. Šventasis Jurgis kovojo. Kiek ten buvo vargo, devynės slibino galvas nukakoti. Bet šventasis Jurgis labai stiprus ir galingas, todėl jis nugalėjo visas piktasias jėgas. Karalaitė liko sveika, šventasis Jurgis taip pat. Visi buvo laimingi, nuo to laiko visi augo sveiki. Žmonės buvo laimingi išsilaisvinę iš devyngalvio slibino. Kiekvieną pavasarį žmonės prisimena šventąjį Jurgį ir prašo, Jurgį, Jurgelį, atrakink žemelį, pašildyk saulelį, kad sužaliuotų žemelį, atrakink dangų, kad palytų šiltas lietus, kad sužaliuotų žalelį, kad jėstų mūsų karmelį. Ir šį rytą kviečiu išginti visus su savo gyvulėmis į lauką, kad paragautų jie šviežio žalelės, nes buvo visą žiemą tvarte ir eidė šieną. O mano piemenukai, gal paraliuosime kartu su manimi? Ralio, ralio, karvytė, ralio, ralio, po žalių žolinėlius, po baltus dobilėlius, ės karvutė žalio šieno ir atnešk man balto pieno. Ralio, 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 karvytė mano ralio, po žalių žolinėlius, po baltus dobilėlius, ės karvutė žalio šieno ir atnešk man balto pieno. Ralio, ralio. Gražaus